Ne, nu aš noriu tai. Galima žiūrėti. Sveiki. Ne, davai tu padėk. Aš pabūsiu. Aš galiu pažongliruoti. Gerai, gerai, filmuojam. Ok, sveiki, Delfi draugai. Labą dieną, labas vakaras. Mes šiandien spaudžiam gazą, tik būk geras. Nesupilk, kol dar nepradėjo mane filmuotis. Baigsis blogai, žinok. Arbūzai, mūsų vėl laidoje arbūzai, ar pamintam? Arbūzai, vėl mūsų laidoje... Arbūzai? Jau vieną kartą mes matėm mūsų laidoje arbūzus, pamina turbūt? Gedai, šitoje vietoje idėja, kaip metam arbūzą ant Audi silkės stogo. Taigi ir arbūzai šiandien vėl mūsų laidoje. Sakiau, kad besieklis. Askanus besieklis, įdomu. Kodėl tu tai padarėjai? Dabar, pažiūrėjau, mums neišės viskas pagal scenarijų, kaip tu čia padarėjai. Mes tris turim, mes keturis turim. Keturis, o tai liko tik trys. Kodėl tu tai mums padarėjai? Mums trijų reikia. Tai vieną būtume supylę be šalmo. Vienas be šalmo, kitas su šalmu, trečias tai... su pilnu šalmu. Tai vieną būtume šiaip sudaužę, bet nieko. Tai va, sudaužėm pareikai. Gerai, tai dabar iš tikrųjų, kadangi kaip visą laiką viskas vyksta sklandžiai, be sieklų, skanu. Mhm. Šaldas. Vasara. Ir šaldytuo. Mhm.